we've been talking a lot about why we should take care of our time. Mes kalbėjome dėl ko mes turime žiūrėti mūsų laiką, rūpintis juo. And we will not stop talking about that. Ir nenustosim toliau kalbėti apie tai. But we will start trying to talk a little more about some of the things that our time involves and how we can deal with those things. Kalbėsime daugiau truputėlį apie tai, ką laikas įtraukia į save, arba tiesiog ko reikia, kokiam dalykam reikia laiko. But I still think in first place must be why we do it. What, do we have really have the desire to do it? Mes turime žinoti, dėl ko mes tai viską darome, ar turime troškimą. I could, or anyone could tell you all of the ways of doing, of taking care of your time in little details. Gali kažkas žmogus ateiti pasakyti viską apie tai, kaip reikia rūpintis laiku, kaip planuoti viską ir smulkmeniškai gali jums išdėstyti. But if you don't really have the desire to do it, it won't help you. Bet jeigu neturite troškimo giliai viduje, tai daryti tiesiog teisingo troškimo, tai jums nepadės. I have three children. Turiu tris vaikus. And they're all very different one from the other. Visi iš jų yra skirtingi. I have a daughter who is not interested in anything mechanical at all. Pavyzdžiui, turiu dukrą, kuri mechanika ten toliu toliausiai, jai neįdomu niekas. I have a son who is not interested in anything mechanical at all. Turiu kitą sūnų, kuris irgi nesidomi mechanika. And I have another son who is just obsessed with things mechanical. O kitas sūnus sako, yra apsėstas tą mintimį ir viskas jam patinka. Sometimes I have tried to teach my daughter and the other son some mechanical things that I think would be a help to them. Pavyzdžiui, bandau išmokinti savo dukrą ir tą kitą sūnų, kuris nemyli mechaniką, sakau, nu, tau reikia tai žinoti, nes tai yra naudinga gyvenime. It's almost impossible. Bet žinot ką, beveik neįmanoma yra išmokinti jos. The other son who likes those kinds of things can watch me do something. O kitas sūnus, kuriam patinka, tai jis stebi mane. And he learns just from watching, I don't have to say anything. Ir išmoksta vien iš to, kad žiūri, jam nereikia nieko sakyti. My daughter, on the other hand, has strengths in other areas. O mano dukra, pavyzdžiui, kitos pusės, turi stiprybių kitose dalykuose. For example, she knows how to deal with people very well. Pavyzdžiui, jinai su žmonėmis labai gerai moka bendrauti, kalbėtis. And she especially knows how to deal with children. O ypatingai su vaikais. She can get into a group of children who are having an argument or a fight and calm things down immediately. Su ateina į vaikų grupelę, kur ten pykstasi, ten jie mušasi, tai gali ir nuramina visus. And sometimes she comes to me for advice in those areas as well. Irgi kartais ateina pas mane patarimų paklausti. And I see immediately that she puts those things into practice. Ir iškart matau, kad žmogus taip iškart praktikoje taiko visą tai. Because it's something she wants to do, she's interested in. Ir va dėl ko? Dėl to, kad žmogus nori tai, pas yra troškimas viduje tai daryti. My youngest son is very much into literature. Pavyzdžiui, mano jauniausias sūnus irgi, jisai literatūrą domisi labai. And so when we're discussing things of how his writing style and things of that nature, and I give him suggestions, immediately he listens and he can apply it. Pavyzdžiui, kada kalbam apie rašybos stilių, senais visokius literatūrą, nežinau, tai jisai klauso ir jisai domisi ir jam patinka tai. But if I say, son, your headlight on your car is out, let's go change it. Sakau, ai, tau žibintai, sūnau, ten kažkas su jais negerai, einam pakeisime. His eyes glaze over. Tokios akys, sako, užplaukė viršun kažkur tai. Nu, neįdomu. So everything is dependent upon what we want to do. Bet kas priklauso nuo to, ką mes norime daryti. We looked at the example of Jesus in a number of ways and how he was dedicated to doing his father's will. Tiesiog mes žiūrėjome keletą būdų ir keletą rašto vietų, kur Jėzus buvo apsisprendęs daryti tėvo valią. Even if it meant that others didn't understand. Ir netgi tai tada, kada kiti nesuprasdavo to. I think that's very important for our dedication, that we not be looking for the approval of others. Aš manau, kad tai labai svarbu taip pat ir mums, kad mes būtume apsisprendę ir nesvarbu, ką kiti galvoja arba kalba. But that our goal is truly that God would be glorified. Bet kad mūsų vienintelis tikslas gyvenime būtų, kad Dievas būtų pašlovintas per mus. Sako, parašiau pusę savo užrašų portugališkai. Okay, didn't know I did. Okay. We looked at John, we're not going to go there now, but we looked at John chapter 7. Mes dabar nekeliausime tenais, bet mes žiūrėjome Jono 7 skyrių. It's just that simple statement that Jesus made, if any man will to do it, if any man desires to do the will of the Father. Ir mes žiūrėjome tokį dalyką, kad sako, jeigu kas nors
norės daryti tėvo valios, jis supras, ar aš pats iš savęs kalbu, tai iš Dievo ateina, tai vat žodelis norės. God will reveal his will to us if we want to know. Tiesiog tokiam žmogui Dievas atskleis savo valią, jeigu žmogus nori to sužinoti. That's a big question that gets asked to me a lot. How do I know the will of God? Ir manęs labai dažnai žmonės klausia, o kaipgi sužinoti Dievo valią? And this is the key, you must want to know it. O žinot ką, raktas yra labai paprastas, reikia norėti jo sužinoti, tą valią. We have example after example after example in the scriptures of this. Mes turime pavyzdžių ir kitų dar pavyzdžių Biblijoje. I really enjoy the example of Cornelius. Man patinka Kornelijaus pavyzdys. Who was a man who had some idea of the existence of God. Štai žmogus turi kažkokį supratimą, nu, ne tik, ne labai konkretų, bet jisai žino, kad Dievas yra. He had been around the Jewish nation and been hearing about this one and only God. Jisai buvo, gyveno žydų tautoje ir jisai girdėjo apie tokį Dievą, kuris gyvena, kuris yra egzistuoja. But he didn't have a lot of information about God. Bet informacijos labai daug neturėjo apie Dievą. And God saw that he really wanted to know. Ir Dievas matė jo širdį, kad jis tikrai nori žinoti. You can come here and learn how to do this and how to do that, but God knows whether you want to do it or not. Matote, galite šiandieną čionais ir mokintis, kaip tą padaryti arba kaip aną padaryti, bet iš tikrųjų Dievas mato širdį, kas giliai darosi. And God sent Peter, of course, we know to deal with Cornelius and give him the rest of the information. Ir aišku, ką Dievas daro, Dievas siunčia Petrą, kad nueitų tenais ir tam tą kitą informaciją apie Dievą jam pateiktų. And he was saved and became a true follower of the Lord Jesus Christ. Ir jisai tampa išgelbėtų ir tikrų pasiekėjų Kristaus. When we come to the idea of how to do the things that we should do. Pavyzdžiui, kada mes kalbam dabar apie tai, kaip daryti dalykus, kuriuos mes turime daryti. Once again, it seems a little mystical maybe. Tai gal skamba mistiškai. But it is really true that the Holy Spirit does lead us and direct us. Bet iš tikrųjų tai yra tiesa, kad Dievo šventoji dvasia mus veda ir kreipia mūsų žingsnius. There are many examples of that also, but much teaching about how we should be led by the Spirit of God. Yra taip pat ir pavyzdžių, bet dar daugiau yra mokymo, kad mus turi vesti šventoji Dievo dvasia. Even in that, I think maybe we many times look for a leading that God really isn't it doesn't want to give us. It's not the right kind of leading. We're asking for the wrong kind of leading. Sakotis mes netgi prašome ne tokio vedimo, gal ne Dievo vedimo. The Lord, what we call the Lord's Prayer, the Lord's model prayer in Matthew chapter 6, in that prayer Jesus prays these words, lead us not into temptation. Pavyzdžiui, pamenate, Mato 6 skyriuje yra Viešpaties malda ir ten kur Jėzus duoda pavyzdį ir kalba tokius žodžius ir nevesk mus į pagundimą arba neleisk mus sugundyti, ne? Jesus himself was actually led of the Spirit into temptation. Bet ar jūs pastebėjote kažkada, kad Jėzus pats buvo dvasios vedamas į dykumą gundyti? So, is there a problem here? Is there an example that Jesus gave and yet a teaching that says something opposite? Bet kaip čia dabar taip yra? Čia prieštaravimas yra? Čia Jėzus vieną kalbėjo, bet kitas buvo daroma? I will say yes. Because of what? I'll tell you in a minute. Pasakysiu taip, bet nu... Because we're not Jesus. Žiūrėkite, mes nesame Jėzus. Jesus was the Christ. Jisai buvo Kristus, pateptasis. It was necessary that he be led into the most extreme temptations possible. Jam reikėjo eiti, kad pereiti per tos pagundimus, išbandymus ir per pačius sunkiausius išbandymus. So that he could be the one who was tempted in all points as we are and yet without sin. Pamatėte, kad Biblija kalba, kad jisai buvo gundomas visaip, tiesiog kaip ir mes esame, bet jisai nenusidėjo. I say this as a word of caution. Aš kalbu tai kaip įspėjimą jums. That we should not seek to get into situations that are beyond what God would have us to do. Žiūrėkite, neieškokite tokių situacijų, kad viršytų jūsų galimybių ribas, kurias jums davė Dievas. Believing that somehow God will save us out of any situation. Tiesiog galvoti, kad ai, Dievas mane vis tiek išgelbės iš bet kokios situacijos, tai galiu ieškoti ir lysti ten visur. Because if we approach the will of God or anything that we're doing with this kind of arrogance. Kartais mes ateinam į tokius išbandymus ir su tokiu išdidumu.
I'm afraid that we're placing ourselves outside of a certain type of the protection of God. Aš manau, kad tokiais atvejais mes save patalpiname iš Dievo, nežinau, valios arba apsaugos. I don't say God will not be with us. I understand you. Nekalbu, kad dabar Dievas visiškai pasitrauks nuo mūsų, to nesakau. But we do have to understand that we can do things that take us so far out of what God wants us to do that it becomes a situation where God might take his hand off of the situation. Bet galim, nu, suprasti reikia štai ką, kad kartais mes taip galime nueiti taip toli ir sakyti, Dieve, aš ir tą padarysiu, bet tai nėra Dievo valia. Ir Dievas gali pasakyti, nu gerai, tada ir bandyk, bet sakys, aš čia pastovėsiu, pažiūrėsiu. How many times did that happen to the nation of Israel? O kiek kartų tai nutiko Izraelio tautai? So many times they felt like they were strong enough. We've seen the hand of God, we know how things work. And more or less, okay, God, don't worry about it. We'll go here now, but you probably will come behind us and take care of it. Taip jie galvoja, kad, na, Dieve, mes jau matėme tavo ranką, mes matėme, kaip tu darai, stebuklus, visą kitą. Mes žinome, kaip tu, Dieve, veiki, taigi mes eisime ir ten kariausime, užimsime tos miestus, ir Dieve, tikriausiai tu eisi kartu su mumis, taip iš paskos. But the things that we do and our attitudes have consequences. Bet mūsų tokie poelgiai ir nusistatymai turi pasekmes. And sometimes we step outside of the perfect will of God. Kartais įžengi iš tobulos Dievo valios už tų ribų. I have to think that that's maybe what Jesus was saying when he said, pray like this, lead us not into temptation. Gal tas toks aspektas ir yra, kad Jėzus sakė, kad nevesk mūsų į pagundimą arba neleisk mūsų gundyti, kad už tų ribų neužeiti. Staying within the protective will of God. Taip sakant, kad likti toj Dievo valioj, kur Dievas mus saugo. Zonai. Maybe. Taip aš galvoju. All right, yesterday we made a list of our responsibilities. Vakar mes darėm tokį sąrašiuką dėl atsakomybių. What I'd like for you to do right now is to take another look. If you weren't here or if you didn't make that list, you can make it now. Dabar biškelį leisiu jį peržvelgti, tie, kurie darėte, tie, kurie nedarėte, reikės jį būtinai padaryti tokį. Well, let's deal with our lists a little bit today and do a little work with them. Bet ką noriu padaryti, biškelį padirbėti su to sąrašu, tų atsakomybių, kurias mes turime gyvenime. First of all, if you didn't do it from the start, let's put them in the order that you believe that they have of priority. Žiūrėkite, tas sąrašiukas, kuris jūs turite, ar galite jį suskirstyti prioritetais? Pavyzdžiui, kas yra svarbiausia, kas yra svarbu, kas yra mažiau svarbu, tiesiog pagal tokį prioritetų tvarką. Very likely when you wrote them down you did it that way, but if not, take a look and make sure you have them in the order that you think that they deserve. Peržvelgtumėte savo sąrašą ir tikriausiai, kai darėte jį, jūs gal ir rašėte prioritetinę tvarką, bet jeigu ne, tai suskirstykite dabar tiesiog, kas yra svarbiausia, kas yra svarbu, mažiau svarbu ir tiesiog taip toliau. Čia dėl tų atsakomybių, kurias mes rašėme. If you weren't here yesterday, we're making a list, or if you don't have it done, we're making a list of our responsibilities and placing them in the order of priority. Kas vakar dar nebuvote, gal pakartosiu, kad mes darome sąrašą, va, Gideo, mes darome tokį sąrašiuką, va, tai sikartoja, sako jo, atsakomybė mūsų sąrašas, va, gyvenime už ką aš esu atsakingas tiesiog, ir bandome jas susisteminti, pavyzdžiui, kas yra svarbiausia mano atsakomybė gyvenime, kas yra mažiau svarbu, ir tokį sąrašiuką padaryti. Nu, pavyzdžiui, kad tu esi pastorius, nežinau, kas tu esi, darbuotojas, esi šeimos ten narys, draugas kažkam, tai tiesiog ir vat, kas yra svarbiausia, bent jau susidėlioti tokia tvarka. Tell me what all that was, his question and your answer. He just said, what is it, like, he gave me an example, he asked me, like, an example, what is the responsibility, like, well, if you're the pastor, if you're a friend, a family member. Tu turi kiekvieną dieną atsakomybės, pavyzdžiui, skaityti šventą raštą, išplauti indus, išplauti grindis, eiti į darbą, susirašyti visas atsakomybės. Ir paskui parašyk, kas turi būti pirma, kas antra, kas trečia atsakomybė. Paprastos kasdieninės atsakomybės, gerai? Aš užmiršu parašyti kavos išgerti. Kavos išgerti.
To drink coffee, number one. Hey, everyone has their own. Everyone has their own responsibilities and their own priorities. All right. Was that a little bit difficult at all? Kaip sakyti, just to name your responsibilities. Gerai, ar išvardinti atsakomybės buvo sunku jums, ar... Cause any confusion for you in your mind? Seriously, when you think about it, when you thought about your responsibilities, did you have to kind of go, I need to think about this, or was it just, I know? Ar buvo čia automatiškai, kad jau žinau savo atsakomybės, ar galvojate, ką aš čia dabar iš tikrųjų darau? Ar buvo taip? Sander? Man? Žinojau. Aš šinį. Žinojau. Ja, dainėjau. No problem. Mes čia galima pasakyti, kad buvo. Could be both, yeah. Mes žinom atsakomybės, bet jos būna neteisingoj tvarkoj. So sometimes we know our responsibilities, but the order, the priority order. Was the priority more difficult? O kaip dabar dėl tos tvarkelės, kad mes darome labiau, sunkiau buvo truputėlį, ar ne, sudėlioti pagal tvarką, pavyzdžiui, kas yra svarbiau ir kas mažiau svarbu? Why is that difficult? Kodėl tai sunku? Maybe not real difficult, but why is it difficult at all? Kodėl taip galvoti yra sunkiau sudėlioti pagal prioritetus? Maybe just the discipline, the lack of discipline in our life. Okay. Why is it difficult to say this is higher importance? This is. Kodėl yra sunku pasakyti, va tai yra man svarbiausia, va čia. Or is it? Čia galbūt. Okay. Yeah. Pastor says. Pastor labai gerai pasakė, sako, kartais pasakyti nėra sunku, parašyti nėra sunku, bet tai taikyti gyvenimą, čia jau kitas dalykas yra. Tai yra nuo dvasinio lygio priklauso, ne? Kada žmogus jau labiau subrendęs, jeigu jis iš tikrųjų yra tarnaujantis, jis turi atsakomybės ir tos atsakomybės veda kažką daryti. The person is safe for a longer time, he has some responsibilities, and it moves him in his life, like, it depends on the spiritual level of a person, basically, he's trying to say. Pavyzdžiui, kai tikėjom ir mes ėjom krikštytis, tada tokia moteris sako, su žmona mes buvom įtikėję, sako, Dievas jums daug davė ir iš jūsų Dievas daug pareikalaus. Ir aš nesupratau tada, ką tai reiškia. Mes buvom, ką čia jis gali mūsų pareikalauti. Well, the first time, like, me and my wife, we went to the baptism, like, they were baptizing us, and some of the lady, I think, she told us, like, well, God gave you a lot, so he will require a lot of you. And we didn't understand, like, what do you mean God gave us a lot? So you don't have this knowledge yet. Ir paskui suvoki tą. Yeah, and later years go by, and you understand your knowledge, your responsibilities. Okay. Aš manau, bet suskirstimas priklauso ir nuo tavo dvasinių dovanų. Maybe it's also the priority list depends on your spiritual gifts, like what's your part. Labai priklauso, ar pirmoji vieta žau yra žmonės, ar yra projektai ir planai. It's also very important what's your priorities, do you hold higher the projects, the tasks that you do, or the people. Okay. Bet pirmoje vietoje turi būti Dievas. The first place should supposed to be God, I think, not the plans, not the... Jo, dar ateisim prie to. Gerai, atsakomybės bando gaudyti. Any more on that, if it was... And I'm not asking you to say, oh, I had a hard time, but if you thought, as you were making the priorities, this is a little bit... difficult to say this is more important than this. Did anyone else have that kind of a problem, and why do you think that would be a problem for you? Sakau, paprastai paklausti, jeigu buvo sunku mūsų to, kaip tą prioritetų sąrašą sudėlioti, tai jeigu tai buvo sunku iš tikrųjų kažkam, tai pagalvokite ir pasakykite man, kodėl galvojate, tai yra sunku sudėlioti tokį sąrašiuką, vat pagal svarbą. Jeigu nesunku, tai nėra problemos, aišku. Maybe if it's not difficult, then there's no problem. There's no problem. All right, in first place, you probably have something to do with God. Kažkur pirmo vietoj turėtų būti vis tiek kažkokia forma apie Dievą parašyta. I'm not going to look to see your faces. Aš nežiūrėsiu dabar ten jūsų veidus. In case you didn't in your own. Taip galvoja, kažkas neparašė. Nu jogi. But I'm pretty sure that you had something to do with God. Galvoju, kad kažką prašėte bent jau vieną ar kitą formą apie Dievą. Let's talk about our responsibilities to God for a moment. Iškeliu pakalbėkime apie mūsų atsakomybės Dievui. We have personal responsibilities for fellowship with God. Mes turime asmeninės atsakomybės bendrauti su Dievu, taip?
I don't know if how you have that in your priorities or how you have that on your list, but I'm going to start with that just as a starting place. Aš nežinau, kaip jūs turite savo tame sąraše prioritetų ir nežinau, kaip asmeniškai tai taikote, bet pradėkime nuo to, kad mūsų asmeninis bendravimas su Dievu tai kaip, nu, vienas iš aukščiausių tokių. If we could go to the book of Ezra chapter 7 and look at verse 10. Ja, mes žiūrime Ezros 7:10, tai yra tokia žymi. Ezros atsiveskite 7:10. Čia kalbama, kad Ezra paruošė savo širdį tyrinėti viešpaties įstatymą, jį vykdyti ir mokyti Izraelyje jo nuostatų ir teisės. All right, we have a man here who the Bible says has prepared himself to do what? Tas vyras, ane, Biblijoje jisai prašomas, ir štai kai jisai paruošė savo širdį, kam? Kam visų pirma jisai paruošė savo širdį? To know the law of God, just to seek after it, to search for that. Okay. And to? Ir dar kam? To apply, to practice it, and then to teach it. And then to teach it. Amen. An interesting order, I think. Žiūrėkite, kokia įdomi tvarka yra. Maybe he has placed these responsibilities that he feels in a logical order. Tiesiog gal tokios loginė tvarka netgi sudėlėjo Ezra savo prioritetus. Those of us who are what we call in the ministry. Tie, kurie esame tarnystėje. I think need to understand this very carefully. Aš manau, kad mums reikia suprasti šitą dalyką labai labai svarbu. We can stand up and teach and preach anything. Matote, galima atsistoti, kalbėti, pamokslauti. But will it have the impact that it should have? Klausimas yra tas, ar tai turės įtakos, kokią reikia, kad turėtų. That's going to depend very much on whether or not we have prepared ourselves with it. O tai reiš, tai priklausys nuo to, ar mes paruošėm savo širdį, ar paruošėm save. And this applies to all of us as believers. Bet tai pritaikyti galima kiekvienam iš mūsų kaip tikintiesiems. Because all of us have our ministries. Visi mes turime savo tarnystės. We minister. Mes tarnaujame vienai par kitaip. Someone tell me what the word minister means. Ką reiškia? Is it different than the servant? Is it a different word? It's the same one. Same word, okay, yep. Never mind. Good, that's good, that's good. Pas mus tarnas, tarnautas, tas pažodelis, pas viškelį kitaip yra. So we are all ministers, we are all here to serve. Kad mes visi esame tarnautojai, mes visi tarnaujame, arba turime tai daryti iš tikrųjų. Serve the Lord and to serve others. Tarnauti viešpačiui visų pirma, tarnauti kitiems irgi. But we need to be careful not to do what, in English we say, get the cart mm-hmm. before the horse, but in Portuguese we say to get the cart before the ox. Jo, sakoma toks įsireiškimas ir anglų kalboje, kad nestatyti vežimo prieš arklį, nes arklys turi stumti vežimo, nu, ne atvirkščiai. Trauti, atsiprašau, jo. Stumti į priekį. Na, ar mes turime tokį įsireiškimą panašų, kad tiesiog sumaišoma tvarka ir tiesiog prioritetai sumaišomi yra? Kokis įsireiškimas pas mus yra? Taip pat lygiai taip pat sakome, vežimo prieš arklį. Sakoma taip, nu gerai, tada suprantame, the same one, I think. Which one, the horse or the ox? Yeah, the horse. No, we don't use the ox. Portugalija, sako, jie ten su asiliukais tą patį daro, bet, nu, pas mus tai nelabai. Ox, jo, donkeys, su jaučiais, jo. But we have oxen too, yeah. Mes turime jaučių ten daugiau, sako Portugalija, pas mus arkliais. You know what oxen is, right? More powerful, more powerful. Yeah, it's a big cow. Didelė karvė. Big strong cow. Yes, absolutely. So, and we need to have things in the right priority. Tiesiog ką noriu pasakyti, kad dalykai turi būti teisinga tvarka, prioritetai turi būti sutvarkyti teisingai. Ezra's preparation was in that sense. Ir Ezra paruošė savo širdį būtent pagal tą teisingą tvarką. Prepare himself first and then also prepare to teach others. Tiesiog sako, paruošė save savo širdį ir paskui pasiruošė mokinti kitus. The idea of seeking the Lord is an important and powerful idea. Tokia idėja, kad ieškoti viešpaties, yra labai svarbi yra idėja. Do you see here the question of time coming into this? Žiūrėkite, ar matote šitame, jau šitoje eilutėje, kur laikas įplaukė visą tai? Seeking. Ieškoti. Preparing. Paruošti. And then doing. O paskui daryti. All ideas that are going to require of us a certain amount of time. Žiūrėkite, visos tos idėjos, jos pareikalaus laiko.
I spoke in the church on Sunday, preached in the Sunday morning service here. Sekmadienį man teko pamokslauti tarnavime. And I used an example of going hunting. Aš tokį pavyzdį naudojau, kaip medžioti reikia. And I was using the idea that the deer always go back to the same place over and over. Kalbėjau apie tokį dalyką, kad elniai, jie eina į tą pačią vietą vėl ir vėl iš naujo. And that's an example of how the word seek in the Old Testament it means to go back and go back and go back to the same place. Tiesiog ieškoti, kad tas vadelis reiškia Senajame Testamente, kad eiti į tą pačią vietą vėl ir vėl iš naujo, ieškoti kažko. There's a lot of time involved in that. O tam reikia laiko. But many times I'm afraid that doesn't get a priority for us. Labai dažnai mūsų tame sąraše prioritetų tai neužima pačią pirmą vietą. Later in Nehemiah chapter 8, if you'd like to go there and just kind of look through it a little bit. Nehemijo 8 skyriuje dar vėliau, aišku. We find Ezra again. Mes Ezra vėl matome. And he's called here Ezra the priest. We know that he is also a scribe. Mes matome, kad čia vadinamas jisai jau kunigu, bet jisai taip pat buvo rašto žinovas. He's a busy man. Toksai užsiėmęs žmogus, argi ne? As a scribe, he is a copyist of the Bible. Tas, kas yra rašto žinovas, ką jie darydavo, jie Bibliją arba Seną Testamentą perrašinėdavo ranka. And of course, Ezra 7 tells us that he studied it and prepared himself in it as well. It wasn't just an exercise of writing it out. Ir Ezra tai nebuvo tiesiog paprasčiausias darbas, kad paimi perrašo iš vieno ritinio į kito. Ezra žinojo raštą, Ezra tyrinėjo, Ezra jį vykdė. And as a priest he has other functions. O taip pat kaip kunigas, jis turi kitų atsakomybių, ar ne? He has the function of communicating the truth of God to men. Taip pat tokia atsakomybė turėjo, kad nešti Dievo tiesą žmonėms. Well, that can take a lot of forms. Ir tai gali, aišku, įvairiose formose pasireikšti. There's a lot of different ways that we communicate the truth of God to men. Kaip mes kalbame Dievo tiesą žmonėms. But there is one way that I won't say yet, has to be the number one way. Turi būti toks vienas būdas. We'll see if we come to that conclusion. But Ezra believed that this way was extremely important. That is the actual reading to the people of the Word of God and giving explanation of it. Bet taip pat Ezra tikėjo, kad skaitymas Dievo žodžio ir aiškinimas yra labai labai svarbus. Ezra had a great privilege on this day in the book of Nehemiah chapter 8. Nehemijo knygos 8 skyriuje Ezra tokią privilegiją turėjo. In that people came to him and asked him, begged him to open the book of God. Sako, žmonės atėjo pas jį ir jie maldavo, sako, atverk Dievo žodį, paskaityk mums. As a minister of the gospel, that is just one of the most wonderful things that can happen to us. Evangelijos tarnautojas, čia toks nuostabiausias dalykas, kas gali aplamai įvykti. We of course love it when God deals with a lost person's heart and they come to us and say, you know about God, help me find him. Ar nėra nuostabu, kada, pavyzdžiui, pražuvęs žmogus yra Dievo įtakotas, šventosios dvasios, ir ateina pas mus ir sako, papasakok man apie Dievą. And as pastors, isn't it wonderful when you step into your church building on a Sunday morning and the people are pastor feed us. Tik ar nėra nuostabu, kaip pastorius, pavyzdžiui, ateini sekmadienį ryte į bažnyčią, ir žmonės, kad tau ištroškia, sako, pastoriu, pamaitink mus. It's possibly nothing more discouraging. Tikriausiai nieko liūdniau nėra, kada... Than having prepared yourself and prepared the message to deliver to the people. Taip pat tada paruoši pat savo širdį, paruoši žinę, tiesiog taip pasinėręs ją esi. And walk in and see people. Ateinė žmonės tokie sudėję rankas, ką tu čia mums dabar papasakosi. Okay, I'm here. Gerai, atėjau. I know, I have to be here. Žinau, turiu būti čia. This is what we do. Čia mes darom kiekvieną sekmadienį, taip. This was not the situation here on the day that Ezra is bringing the book of the law before the people. Visiškai kitokia situacija buvo tada, kada Ezra atsivertė Dievo žodį. He had a wonderful moment where they actually on the spot built him a pulpit. Ten tiesiog iškarto vietoje jam pastatė tokią pakylą. A pulpit up in a high place so that everyone could see him. Kad jį išaukštintų biškelį, kad atsistotų aukščiau, kad visi jį matytų aplinkui. And he stood up on this pulpit and it says that he opened the book in the sight of all the people. Sako, prieš visus žmonės atvėrė knygą. And when he opened it, all the people stood up. Sako, kai atvėrė knygą, visi žmonės atsistojo. There are some places where when you read the Bible, some churches I've been in, that's their habit, that they must rise to hear the word of God.
I don't say that the Bible says we have to do that. Nu, sako, taip įdomu, nes kai kurios bažnyčios taip ir praktikuoja, kad kada atverčia Dievo žodį, jie atsistoja kaip visa bažnyčia. Nesako, kad tai būtina tai daryti. I'm not against it if a church has that practice, that's fine. Nu, sako, fine. Nu, kaip pasirinka žmonės patys ką daryti. But in this moment it was a spontaneous response to the word of God. Kažkaip tai buvo spontaniškai žmonės atsakė, tokį atsaką davė, kada buvo atvertas Dievo žodis. And it says that there as all the people rose up in anticipation hear the word of God. Tiesiog žmonės atsistojo, jie nekantravo išgirsti Dievo žodį. It says that Ezra blessed the Lord. Ir Ezra palaimino viešpatį. In other words, Ezra began to praise who God is. Sakant, Ezra pradėjo šlovinti Dievą už tai, kas jis yra. If you're confused about praise, like a lot of people seem to be these days, kada žmonės turi nesupratimo apie šlovinimą, let me give you just a very simple definition. Duosiu labai tokį trumpą apibrėžimą, kas yra šlovinimas. It simply means to talk good about someone. Tiesiog kalbėti gerą apie kažką tai. Štai šlovinimas. To tell the positive attributes of someone. Tai yra kalbėti teigiamus dalykus apie kažką tai. And if we begin to do that about God, there doesn't seem to be an end. Tiesiog jeigu kalbėti apie Dievą, tai tam galo nėra. We can go on and on and on praising God. Galima eiti toliau ir toliau, toliau šlovinant Dievą. It is not in itself necessarily some emotional moment that we have. Tai nebūtinai turi būti toks emocinis momentas, kuris iškyla. Although it's very likely it will bring us some good emotions. Iš tikrųjų, tai gali atnešti gerų emocijų, taip. But what it really means to praise or bless God is to say the good things that we know about Him. Bet ką reiškia šlovinti Dievą? Tai reiškia sakyti gerus dalykus apie jį. And the people heard these wonderful things about God. Ir žmonės girdėjo tokius nuostabius dalykus apie Dievą tada. And they said, Amen. Sakė, Amen. So be it. Tebūnie taip. We like hearing that. Mums patinka tai klausytis. And that was a wonderful day. Tai buvo nuostabi diena. What if the people had come to Ezra and he wasn't prepared? Žiūrėkite, kas būtų, jeigu žmonės ateitų tą dieną pas Ezra, o Ezra nepasiruošęs? Years had passed from the time of what we read in the book of Ezra to this point that we read in the book of Nehemiah. Praėjo metai gal netgi, kada mes skaitome Ezroje, tą 70, kada Ezra paruošė savo širdį. Ir paskui Nehemijo knygą, kada jis iš tikrųjų pamokslavo. Even the thing we read in Ezra says he had already prepared himself. Netgi tada, kada mes skaitome Ezra 7 skyrių, Ezra jau buvo paruošęs savo širdį. He knew that God had a task for him to do that involved communicating the word of God. Jisai žinojo, kad Dievas jam paruošė tokią užduotį, kalbėti Dievo žodį. And he knew the importance of having a personal touch with God before he tried to communicate that to others. Ir jisai vat žinojo, kad kaip svarbu, reiškia tai bendra, tai yra tokį artimą asmeninį ryšį su Dievu, prieš tai kaip išeiti ir kalbėti Dievo žodį kitiems žmonėms. Any comments or questions up to this point? Čia būtų komentarai po viskas nors po šito klausimo. I think right now someone would like to add. Ar kas nors kažką norite pridėti? Let's look at Psalm 105. Žiūrėkime psalmę. 3. 105 psalmė, 3 eilutė. Thinking if you have anything you'd like to comment or question. Jeigu būtų komentarą, iškart sakykite. Or insult. Yeah, well, never even translate that. Nope. You're afraid someone might do it. Nah. They're too good. Too good. You're right. Psalm 105, verse 3. 105 psalmė, 3 eilutė. Didžiuokitės jo šventu vardu, tegul džiaugiasi širdis tų, kurie ieško viešpaties. Is that a verse that you can relate to personally? Ar galite tai pasakyti apie save? Ask yourself that question. Čia geras klausimas užduoti pat sau. Kaip jūs galvojate, ar galima tai pritaikyti vat mums tokie, kad mes didžiuojamės jo šventu vardu ir džiaugiamės tie, kurie ieško viešpaties? Can they apply that to themselves? Is it something that... Kaip galvojate, mes pritaikėme tokį dalyką, ar galima pritaikyti šitą dalyką? Aš manau, kad galima, aišku, būtinai, nes reikia didžiuotis jo, nu, tai čia paprastas atsakymas yra, of course we have to do this, it's the Bible. But do we? O kitas klausimas yra, ar mes tai darome, vat štai gal. Yes. Amen. Turi būti atsakymas amen, jo. Bet praktika parodo, aišku. It can be time consuming. Tai gali irgi traukti laiką.
Remember, we speak of time as a commodity. Mes kalbam apie laiką kaip tokią vertę turintį dalyką. It has value. Taip, turi vertę. It can be spent, it can be bought, it can be sold. Laiką galima pakeisti, galima jį tiesiog išnaudoti, kažkur išleisti. In the business world, in English, we say time is money. Mes verslo pasaulyje kalbam, kad laikas pinigai, ne? Because really, when you come right down to it, everything in our life depends on time. Iš tikrųjų, nu, pagalvok labai gerai, kad gyvenime labai daugas priklauso nuo laiko. Well, for most people. Daugumai žmonių. Obviously, someone might inherit a lot of money. Nu, kas nors gali, aišku, paveldėti pinigų, tai jau šio laiko jam nereikia. But most of us have to do some sort of work, invest an amount of our time in order to make money. Bet labai dažnai mums reikia dirbti, o darbas užima laiko tam, kad užsidirbti pinigų. Some people think that pastors don't have to do that. Kai kurie galvoja, kad pastoriai visai nieko nedaro. And there may be pastors who don't spend much time. Gal tokių yra pastorių, kurie nenaudoja labai laiko tam atlyginimu, kurį jie gauna. I hope that's not true of anyone here. Aš tikiuosi, kad tai nėra tiesa nei viena apie jūsų. I don't believe it is. Netikiu, kad taip yra. But time is a representation of our life. Bet taip pat laikas atstovauja mūsų gyvenimą. And everything that we do has time involved in it. Visa, ką mes darome, tai įtraukia laiką, taip. So do we take the time to praise the Lord? Klausimas yra štai kame, ar mes paimam laiką, naudojam laiką šlovinti Viešpatį. Do we take the time to, do we invest the time? Ar mes investuojame laiką? Do we invest our time in a moment with God, just me and God, so he can speak to my heart? Tiesiog, ar mes investuojame laiką, kada praleisti laiką asmeniškai su Dievu, o tik tai, kada Dievas yra ir aš, ir leisti laiką su Juo. But I don't have time for that. Sakom, ai, neturiu laiko tam. Then make time. Reikia padaryti laiką. I will confess to you. Padarysiu išpažinti jums. But this is probably the hardest time lesson for me. And what time lesson? This is the hardest part of time for me to deal with. Tiesiog sako, kad man asmeniškai rasti laiko Dievo tai yra sunkiausias dalykas. And I hope you don't think me terribly unspiritual for saying that. Aš galvoju, kad, nu, nepagalvokite apie mane, kad koks tu bedievis esi visiškai. But I want to be honest with you. Tik noriu būti atviras kartu su jumis. I have very little trouble grabbing onto a project and working it. Man labai lengva, pavyzdžiui, projektą sugalvoti, pradėti jį daryti, kažką tai sakau, nu, užsivedė. We have all different personalities. Visi mes turime skirtingas asmenybes, taip? And my personality is a little bit forward and going and doing. Ir man tokia asmenybė, einam, davai, darom kažką, nu, nesėdim čia dabar. So for me to stop before I enter into a project and spend time alone with God is a difficult thing for me to do. Ir man labai sunku, sako, prieš kažką darant, bėgant kažkur, tai sako, sustoti ir praleisti laiko su Dievu. I'm confessing that because I think I'm not the only one. Sako, aš galvoju, aš pažįstu, bet galvoju, nesu vienintelis gal tokiame dalyke. Why is that? O kodėl taip yra? Why is it so difficult? If it is for you, why is it so difficult? Kodėl tai yra sunku ir jums, pavyzdžiui, kodėl mes nerandame laiko praleisti su Dievu? Dėl ko kaip galvojate, čia klausimas buvo. Maybe we do the priorities to someone else. Okay. What else? Kam tokiam, kam galima tokius skirt prioritetus, arba dėl ko mes nerandame laiko su Dievu? Why is it a hard thing? We know it's a wonderful thing. Mes žinome giliai širdyje, tik žinome, kad tai yra geras dalykas. We know the great benefit of it. When we do it, we see it. Mes žinome tokį palaiminimą, kad tai praleidi laiko su Dievu, tu matai rezultatus to. Then why is it so hard to put time into it? Tai o ko taip sunku tada? Tiesiog, nu, mes nedarome to. Arba the worries about other things. Sure. But why? I understand that, but why is it that way? Why? Tell me why. To the root. Someone does not want us to spend time. Very good. Paulius kalba apie Paulą. Paul is talking about the fight within us. Yeah. It is a spiritual battle. Because the enemy is very smart. Priešas mūsų labai gudrus yra. Is he not? Yes. Argi taip nėra? Who's the oldest person here? Kas čia vyriausias žmogus esate? Maybe? Yes. Pastorius Cecilijus. 2 months older than me. Gal 2 mėnesius vyresnis už mane?
Satan is much older than you. O Šėtonas yra daug vyresnis ir už jus. And me. Ir už mane. And all of us. Visus kartu sudėjus irgi būtų jisai. He has a lot of experience. Matote, ką jis turi patirtį. He knows. He doesn't know everything like God. Šitomas nežino visų, kaip Dievas žino. But with all of these thousands of years of experience, he's learned a lot. Bet daug išmoko per tos metus visus. He's a sin expert. You see, he is. Ekspertas yra. He's the father of it. Tėvas visą šitą yra melo nuodėmės. And he knows also the power that we can have if we will take time for our private time with God. He knows. Žino, kokią galią mes galime turėti, jeigu tik praleisime asmeninį laiką su Dievu. Jis tai žino. And he also knows how weak we can actually be if we just move forward with our own projects, ignoring that time with God. Ir taip pat jis žino, kad kaip silpnai mes jausimės, kokie silpni mes būsime, jeigu mes tiesiog einame per dieną ir neleidžiame laiko su Dievu, vat nėra to asmeninio laiko. So he knows that that's a very important place to attack. Jisai žino, kad va tą vietą reikia atakuoti, nes tai labai svarbi vieta yra. It's not easy. Man tai nėra lengva. But it's so important. Bet tai yra labai labai svarbu. So, if you put that in first place with priorities, I understand why you did. Jeigu taip pasakėte, kad va tai mano prioritete yra vienas iš pirmų dalykų, tada suprantu, dėl ko taip pasakote. If you didn't think about it. Jeigu tai nepasakėte, neparašėte, tai pagalvokite, kodėl ne, ir gal patalpinsite tokį dalyką į pirmą vietą. We're almost at our break time, so I won't go into the next part. Dabar neįsiu į kitą dalį, bet tai bus pertrauka pas mus. See if you can figure out between now and the beginning of the next session what this crazy guy up here is going to say is next on the list. Pagalvokite, ką čia dabar šitas vyrukas pasakys, koks būtų antras dalykas. Pavyzdžiui, mes kalbėjome apie pirmą tokią, kad asmeninis laikas su Dievu, kas būtų antras mūsų prioritete, tiesiog, nu, pagal tą sąrašiuką, kurį mes darėme gerai, ir pakalbėsime apie pertrauką. Questions, comments? Yra gal komentarų, arba klausimėlių, pas jūs. Break time. Darom pertrauką, gerai?